Sveiki, čia LTU gimės Steam ir mes liau tęsim GTA 4 misijas. Na štai, einam toliau pas Elizabetą. Have a heart. Hey, man, this is getting out of control. The police are all over me. I can feel them. So? So I'm gonna go to prison for a long time. So my life is over. Oh, all this work for nothing, man. Being tough in a man's world. Guess I wasn't so tough, huh? Jorge turned state. Everyone's a rat. Not me. Whatever. Open up, man. Who is it? It's the streets, man. Okay, hold on. All right, man. This is what Manny's all about, man. Manny. Now, word up, bitch. You better stop slinging that shit on my streets, yo. We don't want it anymore. Hey, OJ, you catching this? Rolling. Who is this, Manny, for fuck's sake? The streets have spoken. Now leave my people alone. Hey, Nico, what are you doing here? I am not in the mood for this right now. Well, he said he was going to bust the dealer. Can you help me clean this mess up? There's a doctor in Broca who can help. Come on, let's put him in my car. Na štai, kaip ir matėm, tokį įdomią sceną. Atėjo menės ir net pričiom čia pradėjo kažką, tai čia prie Elizabetos. Kažką ten priekaištų sakyti. Nu ir jos, jis taip gerai susitvarkė, kaip mat. Nu ir dabar mes tos kūnus vežam daktarėliui. Matos, kaip įdomiai būna. Reikia kartais ir šį širdies visai neturi Elizabetą. Traukia savo tą, žinot, narkotinę medžiagą. Žinot, kaip ten prastuminėja viską. Matėt, kaip buvo davę misiją, mums reikėjo ten su tais sargybinis sutvarkyti, paimti irgi krepšį tokį, va. Tokia Elizabetos sritis, žinot. Dabar va, pas daktarėlį vežam. Gerai, gal taip geriau palaukiam, žinom. Sėk reikės būt pasprūkusiam nuo policijos, nu va. Taip, nuvešim. Va, čia policija, čia nieko. Čia ne mes, ten buvo kiti tokie, irgi važiavo su kita mašina. Taip reikia sakyti. Čia mes nieko nematėm, mes tie kaltininkai mes. Arba tiesiog nelegaliai persikėlė į kitą pusę. Štai kažkur užkampyje pas kažkokį daktarėlį ir atvarė. Menis ir operatorius. Jo draugelis. Natūraliomis sąlygomis jos išgydyti. Had a few problems with sick bodies. No one wants a liver if it's riddled with tumors, huh? Know what I mean? No. Shit. Looks like the bullet went right through this one's eye. And the price of eyes is through the roof at the moment. Fine. Can I leave you with these or what? Sure. I'll have these organs out on the street in no time. Yeah, gonna help a lot of folks. He'd been trying to help the streets his whole life. Maybe he'll actually be doing it now. Na štai tas išvažiavo daktarėlis. O mes kaip ir atvežėmės jos ir vykdėm tą užduotėlę.
Atvešim ir viskas. Skandame Elizabetai. Va. Štent, kai kartais paveikia narkotinės medžiagos, irgi nervus. Tai ir štai, o presi, sodos nusipirkim, žino. Čia taip įdomiai, čia žinot, Amerikai tokie keistų tokių yra, žinot. Soda. Paprasi, grėsiai, kažkoks tai limono džiokas. O, atsigeria ir užteks. Dabar paimkim. Ir įmeskim į ką nors. Ir jau nugriuvo. Nuo plastmasinio butelio. Gerai. Praleidom skambutį Elizabetai. Turime... Nu gerai. Misija įvykdyta, su jumis Baltų Gamer Steam. Ir norėtum, kad mus prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. I grew up in a war. This means nothing. My fucking day.